Taip. Taip, aš čia. Taip, girdžiu. Taip, jūs girdit mane? Gerai. Labas vakaras. Kodėl aš šaukiu? Labas vakaras visiems. Kaip jau supratote, aš esu Kinijoje. Todėl aš atsakinėsiu į klausimus iš čia. Labai gaila, kad šį vakarą negaliu būti su jumis. Tikrai labai norėčiau, nes tai yra man vienas reikšmingiausių gal įvykių, bet kurį praleidau gyvenime. Todėl nepraleiskime to laiko veltui ir pradėkim gal nuo klausimų. Tai aš, mėly žurnalistai, jūsų patogumui, jūsų klausimus jau žinau ir aš žinau, kuriuos jūs užduotumėt, todėl aš jūs jau esu susirašęs. Ir aš iš karto gal pradėsiu nuo pirmo klausimo, kurį jūs užduodate visada. Gal prisimenate kokį įsimintiną įvykį iš filmavimo? Kažkaip atskiro įvykių gal aš nelabai prisimenu, bet jau visas šitas filmas yra tiesiog įvykis. Ir tokio įvykio, dėl ko aš ir sutikau dalyvauti šitame, aš nenorėjau praleisti, nes Simonas Aškelavičius ir Ričardas Marcinkus nežinia, kada darys kitą filmą kartu. Todėl, kaip ir sakau, tai toks įvykis, kaip yra, čia 3 karaliai, tai yra niekas. Antras gal klausimas būtų, aš labai jaudinus tiesiog tikrai, nes man labai, kažkaip taip, aš labai kažkaip tikiu šito filmu. Antras klausimas būtų taip, prašau, užduokit. Ar bus užsienio žvaigždžių filme? Galiu iš karto pasakyti ne, tikrai jų nebus. Ir kam? Nesuprantu. Ir tiesiog ne dėl biudžeto. Biudžete mes galėjom tikrai nusipirkti gerų rusų ir gerų bulgarų, ko tik nori. O tiesiog mes norėjome, kad tai būtų visiškai lietuviškas produktas. Visos lietuviškos žvaigždės, lietuviškas operatorius, lietuviški garsistai ir filmavome mes tik viename miestelėje, tik Lietuvoje, jokioj užsienio kitoj vietoj. Gyvenome Puntuko viešbutyje visą mėnesį. Ir kad užsienio žvaigždės mes kaip tik gražiname senas lietuviškas žvaigždės. Tai yra Teta Beta, Eglė Gabrėnaitė ir Rimantė Valiukaitė. Taip. Kas dar? Taip, ponas su juoda skrybėlė, taip. Ko tikėtis iš šito filmo žiūrovų? Tikėtis geros kokybės tiesiog, gerai praleisto laiko ir didžiausios sėkmės. Aš galvoju, reikia tikėtis. Čia mums daugiau gal. O žiūrovas tiesiog noriu pasakyti, kad šitame filme atras tai, ko jis dar neatrado. Gal. Ir gal ko ieško. Gal žmonės tie, kurie palošėjo, jiems yra per baisu ir tam per smurtinga buvo. Ir tiesiog prasidėjo juodos dienos. Tiesiog gali ateiti šitą filmą ir jums tikrai prašviesės. Tie, kas ieškote senai išsiilgtų Lietuvos aktorių, o ne kažkokių tai naujų, abejotinos tokios reputacijos užsienio žvaigždžių, tai gali tikrai ateiti į mūsų filmą ir tai atras. Tas, kas nori pamatyti Lietuvos gražius vaizdus, prašom. Tas, kas nori pamatyti, išgirsti originalų scenarijų, ne tai, kad pirktą ar kažkokį voktą, tą irgi gali tikėtis. O šiaip noriu pasakyti visiems žiūrovams, šiaip į filmą reikėtų eiti 2 kartus. Pirmas, žinot, ten tiek yra daug visko, kad galite visko, kaip ir sakoma, nesukramtyti. Todėl čia kaip gurmanišką patiekalą reikia, suprantat, į tą restoraną užsukti 2 kartą ir tą patį patiekalą užsisakyti ir ragauti po biškį. Po truputį. Tai tiesiog visiems linkiu labai skanaus. Aš turiu jau eiti į repeticiją, mane Koršunovas kviečia ir tiesiog aš jau tiesiog nebegaliu. Tai ačiū labai visiems ir gero vakaro. А сколько я должен?